Labadiena Delfi televizijos žiūrovai, aš Viktorija Chockevičiūtė, o čia laida Piniginiai reikalai. Šiandien laidoje apie atnaujintas ekonominės prognozes Lietuvai, kainų augimo grėsmę ir suvaldymo priemonės, bei taip pat galimus mokestinius pokyčius ateityje kalbamės laidoje su finansų ministre Gintarė Skaistė. Sveiki. Sveiki. Tai Lietuvos bankas jau pateikė atnaujintas ekonominės prognozes, numatė tris scenarius, finansų ministerija taip pat turi tris scenarius. Tuo baziniu scenariju atrodo mūsų ekonomika turėtų augti 1,6%, tačiau yra ir netokie palankų scenarijai, kuomet ekonomika gali augti arba 0,3% arba netgi susitraukti 2,5%. Kokiu atveju galėtų tie scenarijai tapti realybę? Na, vertindami tą centrinį scenarijų, kuriame numatoma, kad ekonomikos augimas galėtų išlikti ir siekti 1,6% nuo bendrojo vidaus produkto, buvo vadovaujamasi prielaidomis dėl, na, turbūt sankcijų poveikio, energetinių kainų poveikio ir, na, sumažėjusios prekybos su Rusija, Baltarusija ir Ukraina, kas turbūt yra šiandien jau akivaizdu. Tuo tarpu tie kiti scenarijai yra paremti remiantis prielaida, kad bus poveikis ne tik tai na Lietuvos ekonomikai, bet ženklesnis poveikis nei dabar prognozuojama būtų visai Europos Sąjungos ekonomikai. Tai natūralu, kad turint bendrą rinką, poveikis būtų taip pat antrinis jau ir mums. Tai tokiu atveju, jeigu labiau nukentėtų bendra rinka, bendra ekonomika, tokiu atveju įsipildytų tie kiti scenarijai. Bet šiandienai tais turimais duomenimis, kuriais remiamės šiandien ir Europos komisijos prognozėmis na Europos Sąjungos ekonomikai visai, manom, kad tas centrinis scenarijus turėtų būti na, laikomas kaip pagrindinis ir labiausiai tikėtinas. O yra na, procentiškai vis tiek mąstoma tada, kas turėtų būti kokios aplinkybės, kad įsipildytų tie blogesni? Nes atrodo, na vis tiek ganėtinai ženklus pokyčiai būtų nuo to bazinio. Na, vadovaujamasi prielaida, tarkim, centrinis scenarijus yra prie dabartinių prognozių, kad Europos Sąjungos bendra ekonomika auktų apie 3% bendrojo vidaus produkto šiais metais. Tuo tarpu kitas scenarijus, kuriame jau mūsų ekonomikos augimas 0,3% siektų, tai tokiu atveju bendra Europos Sąjungos ekonomika turėtų aukti tik tai 2%. Na, o trečias scenarijus visiškai pesimistinis, jeigu Europos Sąjungos ekonomika visiškai neauktų, tai yra 0% nuo bendrojo vidaus produkto, tuomet Lietuvoje būtų tikėtina na recesija. Bet kaip sakiau, laikantis tų prognozių, kurios yra šiandien, nes Europos komisija yra pateikusi savo prognozes, manom, kad tas scenarijus, jog Europos Sąjungos ekonomika augs 3%, na, o Lietuvos ekonomika tokiu atveju auktų 1,6%, kadangi mes na, turim ir tiesioginių ryšių su tom šalim, kurios yra labiausiai paveiktos. O į kokias tiksliai aplinkybės atsižvelgiama? Ar yra prognozuojama tai, kad na, galėtų būti embargas iš Rusijos naftos dujų, ar taip pat nutraukiamas tranzitas? Na, vadovaujamės į prielaidą dėl eksporto importo su minėtomis šalimis drastiško sumažėjimo, kadangi akivaizdu, kad na, poveikis ir sankcijų poveikis yra, tai na, manoma, kad apie 25% išlikus eksporto importo į šią šalis, tai poveikis galėtų būti maždaug toks, koks yra dabar suprognozuotas. Bet jeigu būtų visiškai na, nutraukiamas, kokios diskusijos būna, tuomet, kaip suprantu, būtų pereinama prie tų prastesnių scenarijų. Na, scenarijai kiti parengti remiantis kitomis prielaidomis, tai kad Europos Sąjungos ekonomika nukenčia, bet na, jeigu būtų visiškai eksporto importo uždarimas, natūralu, kad poveikis būtų šiek tiek ženklesnis, bet jau ir dabar na, įvertintas poveikis yra pakankamai ženklus, nes manoma, kad na, 75% eksporto importo į šią šalis na, būtų nebeegzistuojantis. Didžiausia grėsmė, apie kurią ir daugiausiai yra kalbama, tai infliacija ir finansų ministerijos prognozė yra 9,8%, kad turėtų šiemet tiek siekti. Lietuvos banko scenarijuose visuose trijuose atrodo tas procentas didesnis. Dabar paskutinio mėnesio duomenės irgi matėm apie 15%, ekonomistai sako, kad dar netgi pikas yra nepasiektas. Tai kodėl net 10% nesiekianti infliacija? Ar neturėtų na, būti didesnė jinai? Na, čia yra skirtingi rodikliai pirmiausia, nes virš 15% tai yra kasmėnesinė infliacija, kuri yra lyginamas kainų lygis buvęs prieš metus su kainų lygiu, kuris yra šiandien už tam tikrą prekę. Tuo tarpu vidutinė metinė infliacija, tai reiškia, koks vidurkis infliacijos buvo visus metus, tai reiškia, kokį krepšelį prekių tu gali nusipirkti tais konkrečiais metais ir kiek tas konkretus prekių krepšelis yra brangesnis negu praėjusiais metais per visus metus. Tai reiškia, kiek žmogus mažiau gali nusipirkti dalykų.
dalykų dėl to, kad įvyko pokytis. Tai tiesiog tai yra skirtingi rodikliai ir prognozuojame, kad tas vidutinis metinis rodiklis bus 9,8, Lietuvos banko prognozija yra 10,5. Tai šiaip tie rodikliai yra gana panašus prognozuojami mūsų, tiesiog remiamasi skirtingų institucijų pateiktomis prognozėmis. Lietuvos bankas daugiau remiasi Europos centrinio banko metodikomis, tuo tarpu finansų ministerija remiasi labiau Europos komisijos prognozėmis ir Eurostatų. Tai tiesiog yra metodologinės prielaidos, tačiau kryptis tikrai yra panaši ir apie 10% prognozuojama vidutinė metinė infliacija tiek vienos, tiek kitos institucijos. Ar prognozuojant kažkiek yra jau ir atsižvelgta apie tas antiinfliacinės priemonės, kurios jau yra pasiūlytos? Ne, iš ties nėra atsižvelgta, vien todėl, kad prognozijos yra rengamos vadovaujantis tais dokumentais, kurie jau yra priimti. Tai reiškia, kad tuo metu, kai buvo rengtas scenarius, nei biudžeto pakeitimai dar nėra priimti, nei pateikti įstatymų projektai, tai tikėtina, kad infliacija galėtų būti mažesnė, atsižvelgiant į tas pateiktas priemonės. Tai pateiktos priemonės, gal plačiau ir pakalbėkime apie jas. Išvardinkite tai, ką mes turėtume iš esmės žinoti apie tą paketą, kam jis labiausiai pasijaus. Na, visa paketo vertė yra virš 2 milijardų eurų, 2,26 milijardo eurų ir, išskirčiau tokius tris pagrindinius tikslus. Vienas tikslas tai buvo amortizuoti energijos kainų šuolį, kuris yra tikrai be precedentis. Dujų kainos rinkose yra išaugusios bene 5 kartus nuo to, kas būdavo anksčiau. Ir jeigu taip tiesiogiai nieko nedaryti, buitiniam vartotojam žmonėm kainos būtų augusios daugiau negu 2 kartus nuo Liepos 1 dienos. Kadangi valstybinės reguliuotos nustato kainas iki pusmečiais, tai dabar galiojanti kaina galiotų iki Liepos 1 dienos, o peržiūrint ir nesiimant jokių priemonių, kainos augtų 2 gubai tiek dujų, tiek elektros. Todėl norėdami, kad tas šuolis nebūtų toks staigus, vyriausybė apsisprendė amortizuoti ir subsidijuoti dalį kainos augimo, numatant, kad energijos kainos auktų panašiai apie 40%, likusią dalį subsidijuojant iš valstybės biudžeto ir tam numatant 570 milijonų eurų. Taip pat yra pasiūlytos priemonės tokiai pačiai kainų amortizavimui ne tik žmonėm, bet ir verslui. Pagal Europos komisijos pasiūlytą komunikatą ten yra numatyta tam tikra schema, tai pagal tą schemą siūloma bus subsidijuoti dalį priaugusios kainos ir verslui. Antroji dalis priemonių yra nukreipta į žmonių pajamų didinimą, galima taip sakyti, perkamosios galios stiprinimą, kadangi infliacijos dedamojo yra didelė dalį užima ne tik tai energijos kainos, bet taip pat ir maisto kainos ir kitos prekės. Todėl norint žmonėm amortizuoti tą pabrangimą, neužtenka priemonių nukreiptų į energetiką, bet taip pat reikia ir kitų papildomų priemonių. Todėl atsižvelgiant į tai, žiūrint į mažiausias pajamas gaunančius asmenys, jiems buvo pasiūlytos papildomos priemonės. Tai reiškia neapmokestinamo pajamų dydžio didinimas, kuris lyginant su praėjusiais metais dabar būtų didesnis 35% negu buvo 21-aisiais. Ir manau, kad tai tikrai padės mažesnius atlyginimus gaunantiems žmonėms iki vieno vidutinio darbo užmokesčio labiausiai. Taip pat didinamos senatvės pensijos, kurios jau nuo metų pradžios buvo padidintos apie 12%, dabar būtų didinamos dar 5%, tai visas metinis paaugimas nuo praėjusių metų 17%. Na ir taip pat indeksuojami visokie kiti panašūs socialiniai dydžiai, tai tarkim vaiko pinigai, tokios šalpos pensijos ir kiti dalykai, kurie padėtų žmonėm amortizuoti tą išaugusį kainų šuolį. Na ir trečioji kryptis tai yra tokio vidutinio ilgesnio laikotarpio priemonės, bet kalbam apie tos priemonės, kurios bus paleidžiamos šiais metais pasieks ekonomiką. Tai yra per milijardą eurų energetiniai nepriklausomybei įtvirtinti, sustiprinti. Tai yra priemonės, kurios padės tiek verslui, tiek žmonėm persiorientuoti prie kitų energijos šaltinių, kurie yra labiau prognozuojami, netokie brangus ir mažiau priklausomi nuo Rusijos jau pirmiausia turbūt. Kodėl yra nusibrėžta 40% riba energijos kainų vartotojams, kad negali būtent tos ribos viršyti kilti ir tada būtų subsidijuojama? Kodėl būtent 40%? Buvo atsižvelgta į tendencijas, kaip iki šiol kilo kainos ir maždaug išlaikant tą patį augimo tempą. Visgi absorbuoti viso kainų augimo valstybės biudžetas nėra pajėgus vien todėl, kad tendencijos nėra geros. Tai reiškia, kad žiūrint į perspektyvas, į ateities sandorius, matome, kad kaip anksčiau galvojom, kad energijos kainos leisis, tai akivaizdu, kad to nebus, bent jau artimiausių laikų. Todėl pasiimti visą kainos prieaugimą ant valstybės biudžeto nebūtų labai racionalu. Tiesiog akivaizdu, kad mes turime matyti ateitį, kad
aukštos kainos energijos išliks ir išliks ilgai, todėl turime imtis kitų priemonių. Tam yra skirtas per milijardą, kaip minėjau, tiek atsinaujinančiai energetikai, tiek ir energinime efektyvumui, kad tiesiog tos energijos vartotume mažiau. Lėšų numatyta ir šildymo kompensacijoms. Buvo keliamas klausimas, kad galbūt turėtų tas kompensacijas gauti ne tik nepasiturintis asmenys, bet ir vidutinės pajamas uždirbantis asmenys. Ar čia bus pokyčių, kad didesnis ratas žmonių ir netgi su didesnėmis pajamomis galės pasinaudoti? Na taip, kadangi šildymo kompensacijos nustato valstybės remiamų pajamų dydis, siūloma jį didinti 10%, tai natūralu, kad šį dydį pakeitus prasiplės ir gavėjų ratas ir pats kompensacijos dydis. Tačiau, na, jau aukštesnės pajamas gaunantiems žmonėms, aš manau, kad pirmiausia priemonė ateina per kainos subsidijavimą, nes bus subsidijuojama dalis dujų ir elektros kainų ir natūralu, kad kadangi subsidijuojami visiems, tai poveikis bus ir tiem, kurie didelės pajamos turi, ir tiem, kurie mažas pajamos turi. Ir tai yra tikrai didelė paketo dalis. Jau ir Seime daug diskusijų yra dėl neapmokestinamo pajamų dydžio didinimo. Ir girdime siūlymų, kad jis turėtų būti prilygintas minimaliam mėnesiniui atlyginimui. To nėra pasiūlyta, kodėl nėra tas dydis didesnis. Na, dalis priemonių jos yra laikinos, tokios kaip kainos kompensavimas, tuo tarpu pajamų didinimo dalis tai yra priemonės, kurios yra testinės. Tai reiškia, kad kitais metais mes taip pat turėsime tas pačias išlaidas, tas pačias mažesnės biudžeto pajamas dėl šiandien priimtų sprendimų. Tai tiek, kiek valstybė gali ant savęs prisiimti, tiek, kiek galim valstybės biudžetą programuodami į ateinančius laikotarpius prisiimti tos mažėjančių mokesčių pajamų dalies, tiek ir yra pasiūlyta ir manau, kad tie sprendimai yra ir brangus, tačiau jie yra paveikus ir manau, kad jie yra teisingi. Visgi šiandien prisiimti visos naštos, prilyginant minimaliai mėnesiniai algą neapmokestinamą pajamų dydį, šiandien tokių galimybių tiesiog valstybė neturi. Mes turim strategiją tiesiog didindami minimalią mėnesinę algą kas metus, didinti neapmokestinamą pajamų dydį sparčiau negu minimali mėnesinė alga. Tai reiškia, kad mes vis tiek palaipsniui artėjom link to, kad minimali mėnesinė alga nebūtų apmokestinama gyventojų pajamų mokesčių, tačiau padaryti tai per vienus metus tiesiog yra per brangu. Dar šiek tiek ir grįžtant ir prie scenarijų yra numatyta, kad atlyginimo augimas turėtų siekti 8,8% ir jis būtų mažesnis negu infliacijos augimas. Na, iš esmės atrodo, kad tai paveiks ir vartojimą ir galbūt netgi dalį žmonių stums ties skurdo ribą. Kaip manote, ar tomis priemonėmis, ką pasiūlė finansų ministerija, pavyktų to išvengti, ar visgi mes matysime, kad tam tikra visuomenės dalis artėja prie skurdo ribos? Na, skurdą labiausiai patiria turbūt trys grupės žmonių, tai yra senatvės pensininkai, neįgalūs asmenys ir vieniši tėvai, kurie augina vaikus. Tai šiom visom grupėm yra papildomos priemonės pasiūlytos. Tiek ir pensija yra didinama ne 12%, kai buvo planuota metų pradžioje, bet bendroji sumoje 17%. Taip pat yra vaiko pinigai didinami 15% nuo praėjusių metų lyginant. Ir taip pat neįgaliesiems skirtos išmokos, jos taip pat indeksuojamos tiek, kad būtų ne mažiau kaip 15% didesnės negu praėjusiais metais. Tai reiškia, kad jų perkamoji galia neturėtų mažėti. Jeigu žiūrėti į tą visą paketą, 2,26 milijardai eurų. Tikrai didžiulė suma. Ir kai girdime tokias sumas, visuomet kyla klausimas, iš kur tie pinigai. Jeigu bus scenarius, kad ir vartojimas šiek tiek mažėja, nes kainos didelės, atlyginimai gal ir netaip sparčiai auks, tai iš ko tuomet mes turėsime pinigų visam tam paketui? Na, bendra paketo vertė yra 2,26 milijardo, tačiau biudžetinės lėšos, nacionalinio biudžeto lėšos yra virš milijardo. Apie 800 milijonų yra Europos Sąjungos struktūriniai fondai ir naujos kartos Lietuva planas. Taip pat yra 400 milijonų finansinės priemonės ir taip pat šiek tiek sodros biudžeto pensijom mokėti. Todėl ne visos išlaidos turės tiesioginį poveikį mūsų nacionaliniam mokestiniam pajamom. Tuo tarpu, žiūrint į surenkamumą, kadangi pats biudžetas, kurį mes rengėme ir tvirtinome 22 metams, tai buvo parengtas remiantis rugsėjo mėnesio prognozėmis. Vėliau akivaizdu, kad ekonomika atrodė geriau, negu mes prognozavom, tiek 21 metų rezultatas, tiek ir paskui sekantis jau 22 metų rezultatas, atrodo geriau negu tuomet, kai buvo renkamas biudžetas. Tai šiek tiek didesnės pajamas, negu buvo suplanuota biudžete, mes matom. Taip pat atnaujinant biudžetą, jos bus patikslintos. Tačiau tų papildomų pajamų, jų vis tiek neužtenka padengti tom papildomom išlaidom. Tai šiek
tiek mūsų skolos rodikliai bus blogesni, natūralu, kad dalį šio paketo turės padengti skolintos lėšos. Ir laukia ir biudžeto tikslinimas. Tai ar galima sakyti, kad ir biudžete mes matysime patikslintą jau didesnį deficitą? Tikrai taip, kadangi priemonių yra, na, iš pradžių rengdami šių metų biudžetą planavome, kad deficitas bus apie 3,3% nuo bendrojo vidaus produkto, tačiau jau vėliau nepaprastosios padėties metu buvo priimti sprendimai dėl krašto apsaugai skiriamo finansavimo, dar 0,5% deficito didinimas, tai jau tuomet susidaro 3,8, bet atnaujinant biudžetą bus turbūt keliomis kryptimis judėjimas. Tai yra ir atnaujinta pajamų prognozė, kuri yra šiek tiek geresnė, bet tuo pačiu yra traukiamos papildomos išlaidos, kurios yra susijusios ne tik su šiuo paketu, bet taip pat ir su poveikiu, na, sankcijų režimo. Tarkim, geležinkelių infrastruktūrai išlaikyti, kofinansavimo europinių projektų bus skiriamos lėšos ir taip pat dėl ukrainiečių apgyvendinimo Lietuvoje, kad kas taip pat yra dengiama nacionalinio biudžeto lėšomis, reikės tas išlaidas įtraukti į biudžetą. Todėl tikrai biudžeto deficitas atrodys blogiau, negu atrodė rengiant biudžeto projektą prieš tai. Kiek blogiau? Na, tikslių skaičių šiandien pasakyti dar negaliu, kadangi biudžeto atnaujinimui, kaip minėjau, reikalingas ne tik šis paketas, bet taip pat ir platesnės priemonės nukreiptos į geležinkelių infrastruktūrą ir į ukrainiečių išlaikymą, tai tikėtina, kad bus apie 4,5%. Kai mes kalbame ir apie skolinimas, ir apie tą deficitą, visuomet iš karto girdime ir tai, kad kažkam kažkada reikės skolintus pinigus gražinti. Ir tam tikriausiai reikės ir mokesčių. Ar finansų ministerija planuoja kažką teikti iš mokestinių pasiūlymų jau pavasario sesiją, arba rudens gal keliama visi klausimai? Na, namų darbus mes esam pasidarę. Tai reiškia, kad visos analizės yra atliktos, įvertinimai padaryti, turėjom ir aptarimus darbo grupėje mokestinėje. Planavom pasiūlymus pateikti pavasario sesijoje, tačiau tikrai karas Ukrainoje keičia mūsų prioritetus ir dabar kiti darbai yra pirmiausia. Ir man atrodo, diskutuoti dėl sisteminės mokesčių pakeitimo, dėl sisteminių pokyčių šiuo metu nėra visai teisingas laikas. Todėl, man atrodo, reikia stebėti situaciją, žiūrėti, kaip atrodo ekonominis peizažas ateinančių laikotarpių ir kai matysim, kad tas laikas atėjo, manau, kad pasiūlysim tuos sprendimus, tačiau šiandien pasakyti, kada tai bus, man atrodo, pernelyg anksti. Tai turi to menį, kai sako, dėl sisteminių mokesčių pakeitimų, kad apskritai jokių pakeitimų neturėtų būti pavasario sesijoje, ar na tai nebus susiję su gyventojų pajamomis, vadinamuoju gyvulių ūkiu, kad na šiuo metu ne šita reforma. Na, tai tiesiog dabar jau yra pasiūlymas vienas mokestinis sprendimas, tai yra neapmokestinamų pajamų dydžio didinimas, kas taip pat yra mokestinis sprendimas ir didinantis realias pajamas žmonėm į rankas ir mažinantis darbo santykio apmokestinimą. Ir man atrodo, tai yra gerai. Tuo tarpu kiti sprendimai, manau, gali šiek tiek palaukti tam, kad būtų galima įsivertinti ir tendencijas ekonomikai, ir poveikį galų gale, ir man atrodo, ir sprendimų priėmimo laiką, nes priėmus sprendimą dar reikia kalbėti ir apie įsigyvendinimą. Kada jau tas mokestinis pakeitimas turės realų poveikį, ne tik tai bus priimtas Seime, bet taip pat ir tie mokesčiai taps verslo gyvenimo dalimi. Tai, man atrodo, apie tai dar šiek tiek anksti kalbėti. Tokie mokesčiai, kaip nekilnojamo turto mokestis, apie jį buvo pradėjusi finansų ministerija visai nemažai komunikuoti, tai ir netgi ir jo nematysime dar greitai. Man atrodo, pasakyti yra šiek tiek anksti. Negaliu pasakyti, ar bus pavasario sesijoje, ar rudens sesijoje, tačiau planų teikti pasiūlymus neatsisakom. Gerai, o dėl automobilių tada taršos mokesčio, nes čia buvo pasigirsta irgi žinia, kad mums reikia šio mokesčio, kad ir gautume Europos Sąjungos lėšas finansinės. Tai ar tuomet šis sprendimas gal kažkiek greičiau slinksis į priekį? Na, laiko priimti sprendimam, kurie yra susiję su naujos kartos Lietuva rodikliais, mes dar to laiko turime ir tame plane turbūt konkretaus įsipareigojimo dėl automobilių mokesčio jo tokio kaip ir nėra. Ten yra įsipareigojimai žaliųjų mokesčių srityje padaryti tam tikrą pokytį. Klausimas, kokiais sprendimais galima tuos rezultatus pasiekti, yra atviras, ten yra turbūt ir akcizų klausimas ir automobilių taršos apmokestinimo klausimas. Koks konkretus sprendimas bus pasirinktas Lietuvoje, tai yra mūsų nacionalinis klausimas. Atsiskaityti už sprendimus reikės šiek tiek vėliau ir, man atrodo, laiko diskusijom mes taip pat dar šiek tiek turim. Tai panašu, kad vis tiek viskas slenkasi link rudens arba link kitų metų dėl mokestinių pakeitimų ir siūlymų. Na, turbūt labiausiai tikėtina, kad šiek tiek vėliau svarstysim, tačiau kada konkrečiai, man atrodo, dar šiandien ankstyva tiesiog kalbėti. Dar kai kalbama apie infliaciją, labai žmonėm jautrus klausimas yra degalų kainos ir dėl to čia irgi buvo siūlymų įvairiausių, kad galbūt ir akcizą reikėtų mažinti. Kodėl nėra tame pakete kažko nukreipto į degalų kainas? Na,
vyriausybės strategija yra ten, kur kainos yra reguliuojamos, tarkim, energijos kainos būtiniams vartotojams ar energijos sąskaitos verslui, kurias taip pat galima subsidijuojant aiškiai duoti vertę galutiniam gavėjui, ten yra sprendimai daromi tokiu būdu. Tai šiuo atveju energijos kainoms, kurios pasiekia tiesiogiai ir galima jas pareguliuoti, yra pasiūlyti subsidijavimo sprendimai. Tuo tarpu ten, kur kainos kyla ir kainos nėra reguliuojamas, o jas nustato rinka, tai tarkim, maisto kainos ar degalų kainos, ten sprendimai buvo pasiūlyti per pajamų didinimą, tam, kad žmonės turėdami didesnės pajamas patys galėtų amortizuoti kainų augimą. Siūlymai yra pateikti, bet atrodo dar visai laukia tas kelias, na ir svarstymai, ir priėmimai. Kada galime tikėtis, kad jau bus primta, kad įsigalios infliaciją mažinančios priemonės ir ar nebus per vėlu? Na, per vėlu kažkam visada, per vėlu kažkam visą laiką per anksti. Tiesiog vyriausybė jau yra pasiūlysi daug priemonių, kurios yra nukreiptos į aukštas kainas ir mes prognozavome, kad infliacija tikrai bus didesnė. Tai buvo pasiūlytas ir valstybės biudžeto pakeitimas, kur milijardas papildomų pajamų žmonėms į rankas. Taip pat buvo pasiūlyti du energijos kainas amortizuojantis paketai ir jie taip pat turėjo ženklų poveikį. Tai dabar atsižvelgiant į karą Ukrainoje daromas papildomas sprendimas, nes situacija yra tikrai pasikeitusi ir mes turime vertinti tą pokytį, kuris įvyko nuo vasario 24 dienos, tai yra nuo karo pradžios Ukrainoje. Tai sprendimai nukreipti į ateitį. Balandžio 11 dieną planuojam vyriausybei pateikti valstybės biudžeto projektą su lydinčiaisiais įstatymais. Tikėtina, kad Seimą galėtų pasiekti, jeigu vyriausybė pritars balandžio 14 dieną. Ir paskui tikimės, kad per mėnesį maždaug turėtų Seimas priimti po diskusijų. Ir jeigu biudžetas bus priimtas gegužės mėnesį, tikėtina, kad daugumo priemonių įsigalios nuo birželio 1 dienos. Ačiū Jums labai iš pokalbį. Dėkui. Delfi televizijos žiūrovams primenu, kad laidoje kalbėjome su finansų ministre Gintare Skaiste, kalbėjome apie atnaujintas ekonomines prognozes Lietuvai ir taip pat, ką valstybė pasiūlė, suvaldant didžiulį kainų augimą. Kaip visuomet laidos įrašas portale Delfi, visos kitos aktualios naujienos taip pat. Viso geriausio ir likite su Delfi televizija.